Ką tik gavau skambutį iš visiems žinomos lietuvių kalbos mokytojos Astros Genovaitės Astrauskaitės. O jinai ką tik paskambino, kad pas ją įsiveržė į namus pareigūnai su tikslu atlikti kratą pas ją namuose, gal ir sulaikyti ją, jinai nežino. Bet kol kas atlikinėjama krata, žodžiu, pas ją jau pasakė konkrečiai, kad bus atimti kompiuteriai, telefonai, ta prasme viską iš jos policijos pareigūnai atims, kad pas ją nebūtų jokių daiktų. Na ir, žodžiu, ar pavyks su ja susisiekti ar ne, nežinau. Klausėte, kas sekantis, tai pasižiūrėkit, ilgai trukti neteko, va, štai staiga kitos dienos ankstyvas rytas ir prašau, vat, kokių mes žinių sulaukėme.